Nu, aš manau, ką rungtynės patys matėm, pralošėm, mum aišku gaila, kad prasilošėm stipriai komandai namų aikštę savo. Bet problema šiandieną labai stipriai pamatėm, kad pasirodo, kad mes ir prie savų sirgalių, kai daug susirenka, nemokam žaisti, psichologiškai nenusiteikėm. Ir aišku, reikia pasveikinti varžovą. Jie atvažiavo labai kovingai nusiteikę, tokias mikro dvikovas tvirčiau, biškai kibiau pasigynė ir mes kaip pasirodo, turim patirties, bet šį kartą tą mikro dvikovas pralošėm prieš jus. Kovo po krepšiais laimėjot nemažai, bet bendras pralaimėjimas patirtas. Kuo galima paaiškinti tokį fenomeną šiandien? Padarėm daugiau mes klaidų, kaip matėm irgi iš po krepšio, jeigu būna po 2 kartus kartuojam ir nepataikom, tai čia tų kamuolių gali daug atkovoti, bet užtenka vieną metimą įmesti ir tau nereikės net kovoti to papildomo kamuolio. Tai čia aš manau, tas kamuolis, aišku, yra rodiklis, kad daugiau atkovojam, bet jeigu mes nepataikom, tai nieko nepadarysi. Podgorackas startinėme 5 šiandien įžaidėjas, bet Valantinas taip atrodo, kad solidžiau šiandien vadovavo. Aš manau, kad Valantinas pernai kaip ir toks dar buvo pirmi metai nedrąsus, šiemet aš manau, kad Podgorackui netgi teks pakovoti dėl starto 5-tuko, nes tikrai Liudas šiemet to ir iš jo parodė rungtynės ir draugiškose labai gan jau drąsiai ir stabiliai pradėjo žaisti. Kokį įspūdį varžovai paliko debiutantai, bet žaidžia kaip nedebiutantai? Aš jau kaip ir buvau minėjęs prieš tai jau, kad jie nelabai čia bus debiutantai pagal žaidėjus individualiai, kaip pažįsti, jie tikrai drąsiai gali žaisti, kai kurie, sakau, nacionalinės lygiai ir jie čia tikrai ne iš tų naujokų bus, jie bus iš tų lyderių, favoritų į tą patį čempionų titulą.